Vasario 20-ąją Prienų krašto muziejuje vyko užgavinių kaukių gamybos užsiėmimai. 15 moksleivių grupė atvykusių iš Prienų Ąžuolo progimnazijos susidomėjo klausėsi, kaip reikia gaminti tikrasias užgavinių kaukės ir vėliau patys kibo į darbą. Kaukės gamybai buvo naudojamas stiklainis, molis kaukės formai išgauti, popierius, dažai ir medžiaga kaukės plaukams. Paklausus gaminusiųjų, kodėl jiems taip svarbu pasigaminti užgavinių kaukę, mokiniai atsakė, jog kovo 4-ąją kartu su klasės draugais jie važiuos į Rumšiškėse vyksiančią užgavinių šventę, o ten dalyvaujant privaloma dėvėti kaukės. Tikimės, jog jiems pavyks išvyti žiemą ir daugiau nebesulauksime sniego. Labas, kaip šiandieną tau sekasi gaminti užgavinių kaukę? Nu gerai, tik neturiu, nesugalvau kaip padaryti, pro kur kvėpuoti. Ar tau patinka gaminti? Taip. O kodėl nusprendėjai vat būtent šiandieną sudalyvauti šiame užsiėmime ir pasidaryti užgavinių kaukę? Tiesiog reikia dalyvauti, bet vis tiek važiuosim į ekskursiją. Į kokią ekskursiją? Į Rumšiškių užgavinėse. Ir ką ten veiksite? Pardavinėsime blynus, nežinau, kaip pakrėtų jie sugalvos. Na, o kokios formos darai šiandieną kaukę savo? Gaidžiu. O kodėl būtent pasirinkai šitą kaukę? Labiausiai pažįstamas, matytas daug. Na, o ar eisi per užgavinės, ar būsi persirengėliu per užgavinės? Kodėl? Smagu gauni saldainių. Ar kiekvienais metais eini? Taip. Ir kuriais metais daugiausiai gavai saldainių? Galanais. O kokią dainą dainuoji ateidamas į namus ir prašydamas blynų, kavos? Mes čigūnai Lietuvos, norim blynų ir kavos. Mes čigūnai Lietuvos, norim blynų ir kavos. Jeigu blynai nemaišyti, prašom pinigus krapštyti. Greitai švesime užgavenės. Sakykit, nuo kada maždaug Lietuvoje buvo švenčiamos užgavenės? Oi, tiesiog nežinau, nuo neatmenamų laikų persirengėliais vaikščiojama buvo. Ir tradicinės kaukės eidavo net mūsų, jeigu pažiūrėsime ir per kalėdas, net prieš kučias buvo einama. Ypač meška, ta mūsų tradicinė, būdavo velka, būdavo rakėčias ar ką nors, kad kuo daugiau triukšmų sukelti. Na, o per užgavinės tai yra kelmo tempimas, kad viską, ką blogi, surinktų ir sudegintų laužę. Tai taip. Na, o šiandieną, matau, vaikai daro kaukės. Kokių formų reikia kaukės daryti per užgavinės? Kokių personažų kaukės? Na, pagrindinis gal personažai lašininis, kanapinis, be kurio mes užgavinių neįsivaizduojam. O šiaip turėtų būti meška, turėtų būti ožys, kavaisingumą neštų, derlingumą, jautis turėtų būti, gervės iš gyvūnų, o šiaip įvairius čigonės ir vengras gydytojas būtinai irgi turėtų, aš manyčiau, kad toj kompanijai dalyvaut, nes jis turi naikinti, kaip naikintojo jo simbolis, va toks yra naikinamas. O žys ir jautis, tai yra derlingumo, vaisingumo. Tokie. O čigonės kaip visada savo darbą atlieka būrę ir priešneka ir viską aplinką. Nuotaika tiesiog pakelia. O gal skirtingose Lietuvos regionuose reikia daryti skirtingas kaukės? Taip, pas mus Žemaitijoje, tai dažniausiai kaukė buvo daroma iš medžio. Medžio, kailio. Ir mes nuo vaikystės šitą mėgom, vaikai daugiausiai pas mus 2 dienas eidavo. Pirmą dieną eina ubagėliai vadinami. Daugiausiai apsirengė jau tais tikrai su bagais, su daineliam savom leidavo lankyti, o jau antrą dieną yra jau suaugusių, suaugę. Ir daugiausiai eidavo vyrai, moterų labai mažai būdavo kaime, bet jau jie būtinai pasiėmė harmoniką ar akordioną, ką turėjo su instrumentais, jau tiesiog skambėjo visas kaimas. O kaip manot, ar šiais laikais, nu, nesenovėje, o dabar, ar nemažėjo vaikų susidomėjimas užgavinėmis ir jų šventimu? Tikrai, kad nesumažėjo, bet tik tai vaikai jau neatskiria, kur yra kalėdinis tas persirengėlis ir kur yra užgavinių. Va, šitų tradicijų tai tikrai dar reikia sužinoti vaikam.
O kaip manot, kaip jam daugiau sužinoti šių tradicijų, ar lankyti va tokius užsiėmimus, kaip kaukių darimas, ar dar kokiu nors? Na, tiesiog galiu pasakyti, kad muziejaus lankymas ne vienam dar nepakenkė. O kada ten atsiras žmogus ir kuris, jeigu sudomins vaikas labai greitai, mes, pavyzdžiui, vaikus priimam net nuo darželinukų ir jie daug ko išmoksta. Jeigu nori, aišku, šitą grupę ateina ir pavieniai žmonės. Išmoksta, tikrai suranda, ko reikia jiem. Čia kiekvienam žmogui reikia pagal jo poreikius. O kam būtent reikia švęsti užgavėnės? Na, žiemą išvaryti iš kiemų. Kaipgi, koks pavasaris bus, koks sutikimas, to žiemos išvarimas, laukim pavasario, tokios ir vasaros. Užgavėnės tai irgi didžiulės tradicijos ir javam, jeigu mes nesivoliosim, tai ir linai išgulės, ir javai bus suplukti visi. Tai reikia va šitų tradicijų, būtinai mūsų tėveliai, mūsų anksčiau seneliai, tai tiesiog va taip ir darydavo. Ir pavasaris, ir Velykos, ir atvelykis, čia viskas tiesiog surišta ir kalendorius tas turi būtinai papildomas ir gyvas būti. Na, o šiais metais matome už lango, kad tikrai nėra sniego, tai gal tų užgavinių kaip ir nereikia švęsti? Nu, gal dar ateis, dar porą savaičių turim, tai dar negalim pasakyti, kad nėra žiemos. O gal dar prisišauksim, ką gal žinoti. Kaip sekasi gaminti užgavinių kaukės? Gerai. Ar patinka? Taip. Iš kokių medžiagų šiandien gamini? Iš molio, iš popieriaus. Ar pirmą kartą gamini užgavinių kaukę, vat tokią būtent? Taip. O kodėl sumastėjai vat šiandien ateiti ir pasigaminti savo užgavinių kaukę? Gal su jie kur nors švesi? Mes su klase žadame važiuoti į Rumšiškės, atšvesti užgavinių. O kaip manai, kam reikalinga švesti užgavinės? Kad išvaryt žiemą iš kiemų ir pasitik pavasarį. O ar eisit čigonaut, tai yra rinkti saldainių į namus? Ne. Kodėl? Nežinau. Tiesiog mūsų šeima niekada neina ir nežinau.